Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijos stočių tinklo Euronet Plus dalis. Gerą dieną žinių radijo klausytojai, su jumis sveikinasi šį kartą iš savo namų žurnalistė Augustė Liberytė ir laida Skaitmeninė karta. Metų pradžioje užimtumo tarnyba pasidalino pakankamai džiugiomis naujienomis. Jaunimo nedarbas šalyje siekė vos 7%. Palyginus su sunkiu COVID-19 pandemijos laikotarpiu, tai, na, skirtumai kaip diena ir naktis. COVID metu jaunimo nedarbas buvo išaugęs bene dvigubai. Tad atrodo, kad situacija grįžta į savas vėžes, jaunimas ima dirbti, save realizuoti, kurti savo karjerą. Visgi, ar lengva jaunam žmogui atrasti savo karjeros kelią? Ar tai lengviau padaryti mažam mieste, o gal tai įmanoma tik didmiestyje? Kaip situacija keičiasi, jeigu lyginame Lietuvą ir užsienį? Ar užsienyje tikrai viskas geriau ir ten lengviau gali jaunimas atrasti savo karjeros kelią? Apie tai šiandien ir diskutuosime. Su mumis nuotoliniu būdu yra dvi jaunos ir veiklios merginos, tai Anelė Dromantaitė ir Rūta Petkevičiūtė. Sveikos! Sveika! Labai. Anelė, pirmiausiai norėčiau kreiptis į tave trumpai, prisistatyk, ką tu savo gyvenime veiki, studijuoji, dirbi, praktikuojasi, kad mes galėtumėm tokį įspūdį susidaryti. Taip, tai šiuo metu aš studijuoju, esu antrame kurse, esu Vilniaus universiteto tarptautinių santykių ir politikos mokslo instituto studentė. Taip pat šiame institute administracijoje atlieku praktiką ir darbuojasi būtent dar labiau institute. Ir taip pat labai didelę dalį laiko skiriu studento atstovybės veiklai ir aktyviai veikiu studento atstovybėje. Na, o jeigu apie tai, kas visiškai dabar mano galvoje šiuo metu, tai sujungus tiek praktiką, tiek studijas, tiek studentas atstovybės veiklą, prisidedu prie didžiausio šių metų VUTSPMI renginio organizavimo, kuris jau visai netrukus. Taip, tai daug savanorystės, daug tokios praktinės veiklos studijos dar prisideda. O Rūta, kaip tu, kad tu šiuo metu gyvenime veiki, tikrai žinau, kad daugiau būni užsienyje ir ten save realizuoji nei čia Lietuvoje. Na, tikriausiai atsakymą beveik ir pasakei, Augustė, iš tiesų, neseniai grįžau, dar tik tai antrą ar trečią savaitę, kaip esu grįžus iš Brazilijos. Tai iš tiesų, norėčiau sakyti, va dabar bandau priprasti vėl prie Lietuvos ir įsijungti gyvenimą čia, bet tai vėlgi truks labai trumpai, nes jau ruošiuosi kitam savo nuotykiui. Tai tiesiog, sakyčiau, gyvenu tokiom laukimo nuotaikom šiuo metu, bet taip pat esu akademinėse atostogose, tai galima sakyti, kad irgi esu studentė, studijuoju dabar magistrantūros studijose. Tai to dar irgi nepaleidžiau, tai kaip sakant, studentės gyvenimas dar kažkur šalia sukasi. Na ir be abejo stengiuos, kaip pasakyti, negali keliauti neturėdamas kažkokio finansinio tai šaltinio. Ir kadangi nenoriu būti išlaikoma tėvų, jeigu taip galima sakyti, kaip ir dauguma jaunimo tikriausiai pas mus Lietuvoje, tai stengiuosi užsidirbti, madingas žodis, freelancindama arba kaip laisvai samdoma darbuotoja. Tai tiek trumpai. Taip, iš tikrųjų, dažnam jaunam žmogui studijos žengia koja kojon su tam tikra praktika ar stažuote ar tam tikru darbu. Ir kadangi visos esame šiuo metu Vilniuje, įdomu, kad esame išsibarstę iš įvairių Lietuvos miestų ir Anelė, jeigu neklystu, tu esi kilusi iš Gargždų. Ir man labai įdomu tavęs paklausti, ar Vilnius tavo planuose ir studijų ir karjeros prasme yra ta galutinė stotelė, ar tai buvo kažkoks iš anksto galvotas tikslas, kad štai būtinai reikia išvykti į didmiestį, čia daryti karjerą, čia kurtis gyvenimą, ir ar tokios nuotaikos, kad būtent tik didmiestis yra tinkama vieta jaunimui save realizuoti. Ar tokios nuotaikos galbūt jaučiamos ir tavo bendramžių kolegų tarpe? Taip, tai aš esu iš Gargždų ir didžiąją dalį savo gyvenimo ten ir praleidau ir dabar būtent esu Vilniuje, dabar veikiu Vilniuje
Ir iš tikrųjų, nuo tada, kai pradėjau galvoti apie studijas, ir buvo tas mąstymas, kad studijuoti aš noriu tikrai Vilniuje ir tikrai noriu čia leisti savo studijų metus. Kaip bus toliau, tikrai nežinau, galbūt yra tas noras, kad po studijų, bent jau tuos jaunystės metus po studijų, praleisti didmestyje, kadangi čia vis dėlto yra daugiau galimybių. Yra daugiau galimybių realizuoti save, ypatingai kalbant apie politikos mokslų sritį, tai Vilniuje tikrai turime daugiau tam šansų. Bet kalbant apie tai, ar jaunam žmogui yra lengviau realizuoti save didmestyje ar mažame mieste, tai iš tikrųjų reikėtų atskirti netgi jauno žmogaus grupės, kadangi jaunas žmogus yra nuo 14 iki 29 metų. Mano patirtis yra tokia, kad iš tikrųjų iki tol, kol baigi mokyklą nuo 14 iki 19 ar 18 metų, tikrai yra lengva realizuoti save mažame miestelėje. Ir iš tikrųjų bent aš pati jaučiu netgi, kad tai yra lengviau ir būtent būdamas jaunas mokykloje, tau net yra drąsiau realizuoti savo mažame miestelėje, prisijungti prie jaunimo organizacijų, galbūt pabandyti pirmąsias darbo patirtis ir tada nėra taip baisu iš tikrųjų kažką veikti atvykus į didmestį. Bent jau man pačiai tai buvo taip, aš mokyklos metu prisijungiau prie labai daug jaunimo organizacijų, pasibandžiau ir save ir darbo srityje. Ir iš tikrųjų atvykus į Vilnių, ten, kur jau didelis miestas, ten, kur labai daug aktyvių žmonių, labai daug išmanančių savo sritis, man jau buvo lengviau, nes aš ir kad ir savo mažame miestelėje jau turėjau sukaupus šiokią tokią patirtį jaunimo organizacijose ar kitoje veikloje. Bet jeigu kalbant apie studijas ir apie tai, ką veikti po studijų, tai čia matau tikrai didelę problemą dar mažose miesteliuose, kadangi ypatingai kalbant apie Gargždus, ten studijų amžiaus, studentų amžiaus žmonių ir vyresnių būtent jaunimo atstovų yra labai nedaug, nes visi išvažiuoja Vilnių ar į Klaipėdą, taip pat Klaipėdos universitete ir labai retas, kuris lieka Gargžduose ar aktyviai veikia Gargžduose. Tai būtent paskirščius tą jaunimą į kelias dalis, manau, kad taip ir išsiskirstytų labiausiai. Taip, susidaro įspūdis, kad na, augant žmogui, auga ir poreikiai, ir ta na, noras erdvės reikšti save realizuoti. Bet dar aš norėčiau paliesti tokį aspektą, kas ir aš ir iš asmeninės patirties galiu pasakyti, ir tikrai manau, ir Rūta galbūt, ir tu, Anelė, galėsi paantrinti, kad jaunas žmogus iš tikrųjų, na, renkantis karjerą ar tas pačias studijas, na, būna toksai tarsi įspaustas šiek tiek į kampą, nes tai yra labai didelis ir svarbus ateičiai sprendimas ir dažnai sunku pasirinkti, nes neaišku galbūt, ko iki galo norima, kur čia tą, kurį karjeros kelią pasirinkti, kur link eiti ir tas pasimetimas galbūt ir baimė pasirinkti, na, baimė klaidingai pasirinkti, irgi kišakoja, ar galbūt ir tai gali duoti na, tam tikrų problemų ieškant darbo praktikos ar stažuotės, nebūtinai tik mažam, bet ir dideliam mieste. Kaip tau atrodo, ar ir pati gal susidūrėjai vat, su tokiom problemom, kad iš tikrųjų lyg ir daug galima kažkur eiti, kažką imtis daryti, bet sunku apsispręsti ką. Taip, tai galbūt pradėsiu, galbūt Rūta netgi galės daugiau papildyti, kadangi man dar to ieškojimo didesnėme mieste nebuvo tiek daug. Visgi mano pirmieji studijų metai buvo nuotoliniai ir teko juos leisti gimtajame mieste ir būtent antraisiais studijų metais aktyviau tai teko susipažinti su tomis galimybėmis Vilniuje, su praktikos galimybėmis ar su darbo galimybėmis. Ir iš tikrųjų, man veikiant aktyviai studentų atstovybėje, tai nebuvo taip sunku, kadangi tikrai save realizuoti galėjau čia, na, o veikiant aktyviai čia tada matosi ir visi tie pasiūlymai. Ir būtent taip man pavyko atrasti praktiką būtent VUTSUPMI, ir kurią labai džiaugiuosi. Ir tikrai manau, kad iki to mane atvedė studentų atstovybė. Tai gan kryptingai, gan į vieną kryptį dabar labiau yra mano visos veiklos. Bet galbūt Rūta galėtų daugiau pasidalinti. Taip, Rūta, įtraukėme ir tave į šią diskusiją, kaip pačiai tie visi karjeros ir praktikų į užsienį pasirinkimai,
ar nebuvo kažkokių klausimų, tai ką čia rinktis, kaip rinktis ir iš to kažkokio stabdžio, kai neaišku, ką pasirinkti? Tai pirmiausiai tikrai pritarsiu Aneliai, iš tiesų jos periodu, jeigu taip galima sakyti, lygiai taip pat buvau studentų atstovybėj, lygiai taip pat praktiką atlikau Vilniuje, tai tikrai žinau per ką eina ir kaip dabar tai yra įdomu ir koks, kaip sakyt, angliškai excited, tai žavingas laikotarpis yra ir mielai pakartočiau tikriausiai šį laikotarpį. Bet kalbant apie tolimesnius pasirinkimus, nes mano pasirinkimai liečiantis užsienio valstybės prasidėjo baigus bakalauro studijas, tai be abejo, pirmiausiai pirmas klausimas visada būna, ar esi pakankamai kvalifikuotas tikriausiai. Ir čia labai šitas iškyla žmonėms, kurie turi tą tokį perfekcionizmo bruožą savyje, kad aš turiu būti pats geriausias, kur eisiu, man turi tiesiog sektis, aš turiu toj srity būti pats geriausias. Tai pirmas dalykas, keliaujant į užsienį, reiktų pamiršti šiek tiek šitą savo bruožą ir šiek tiek nuleisti kartelę, nes tu važiuoji į kitą aplinką, tai nebebus saugus Vilnius ar saugi Lietuva bendrai paėmus, tai visai kita šalis, nesvarbu Europoje, Pietų Amerikoje ar Afrikoje, kad ir kur tu atliksi stažuotę, tai pirmiausiai visiškai kita aplinka, kitokie žmonės, kitokia kultūra. Ir jeigu tu važiuoji į kitą šalį, tai tu turi priimti to šalies aplinką ir to šalies kultūrą. Dabar norėčiau pakviesti pasiklausyti trumpos citatos iš mūsų Euronet Plus projekto partnerių Bulgarijoje. Anelina Naidenova, Z kartos atstovė, taip pat jauna mergina, gimusi gyvenanti ir dirbanti Bulgarijos sostinėje Sofijoje. Ji yra Nacionalinės sporto akademijos studentė, studijuoja kineziterapiją ir Bulgarijos radijui BNR. Ji papasakojo apie jaunų žmonių dilemą, čia galbūt rūtai šiek tiek artima, tarp gyvenimo užsienyje ir savo šalyje. Tad paklausykime iš Bulgarijos žinutės. Mane supantys žmonės nori grįžti į Bulgariją, net jei studijuoja užsienyje. Pavyzdžiui, mano klasiokai šiuo metu esantys Vokietijoje, Olandijoje, nori būtinai grįžti. Taip pat viena mano draugė vyksta į Prancūziją tik tam, kad baigtų magistro studijas. Vis tik mano nuomonė procentaliai yra daugiau žmonių, kurie mieliau norėtų dirbti užsienyje ir ten gyventi. Dėl geresnių sąlygų, gyvenimo būdo, atviresnio požiūrio. Štai išgirdome keletą minčių iš Bulgarijos jaunimo ir Rūta, vėl noriu į tave kreiptis. Buvo išsakyta tokia mintis, kad užsienyje atviresnis požiūris, geresnis gyvenimas, daugiau galimybių, tų pačių karjeros galimybių. Kaip tau atrodo, ar čia teisingas požiūris, nes aš tikiu, kad ir Lietuvoje yra jaunimo, kuris galvoja, kad užsienyje karjerą daryti, lipti tais karjeros laiptais, kuo aukščiau yra tikrai lengviau, bet kadangi pati šiek tiek išbandėjai savo kailiu visą tą situaciją, ar sutiktum su tokia mintimi? Tai tikriausiai, kaip sakant, visada kažkur kitur atrodo visada viskas labai gerai, kol mes tenai nepabandom ir neišvažiuojam ar nepatiriam kažko. Tai galbūt žmogus, kuris būtų vietoj manęs išvykęs į Italiją ar į Olandiją, sakytų visai kitaip, negu pasakysiu aš, tai tikrai nėra kažkokia tai apibrėžta viena nuomonė, turbūt nuomonių yra kiek žmonių, tiek nuomonių tikriausiai, bet aš pasakysiu taip, lietuviams, kokie mes esame, mes esame labai darbštus, kiek man teko susidurti su kitų kultūrų žmonėmis. Dirbti kitoje šalyje visada galima ir įsitvirtinti visada galima. Ir Brazilija yra neišimtis. Manau, kad jeigu ėmant mano atvejį, tikrai nebūtų sudėtinga rasti darbą, visai neblogai gyventi, kurti ten savo šeimą, sakykim, statyti namus ir panašiai. Tačiau ar tai yra ko žmogus norėtų, yra kitas klausimas. Nes reikia įvertinti tai, kad saugumo aspektas ten yra visai kitoks, aplinkos aspektas taip pat visai kitoks, nėra ten tokių gražių parkų, kur matysim bėgiojančias antytes ir bėgiojančius vaikus, tai yra nesaugu, matysim daug palapinių ir daug labai skurdžiai gyvenančių žmonių,
Naktį mes negalėsime išeiti susitikti su draugais ar nuvažiuoti į darbo vakarėlį ir po to pareiti namo per gražias senamiesčio gatveles. Tai tokie dalykai Brazilijoje nevyksta, tai yra tiesiog nesaugu ir žmonės ten gyvena visai kitaip. Tai vėlgi, ar jūs to norėtumėt, tikriausiai yra klausimas. Tai kad ir kaip įsimylėjau to šalies kultūrą ir kad ir kaip įsimylėjau šalį ir žmonės, man saugumo aspektas ima viršų ir atvirai pasakyčiau, kad Lietuva ar Brazilija, tai rinkčiaus Lietuvą kurti ateitį ir kurti šeimą ir kurti verslą, jeigu tokia idėja būtų. Nes paprasčiausiai saugumas mano artimųjų man yra svarbiau, negu, sakykime, kažkokie finansiniai patogumai ar kažkas panašaus. Tuo tarpu, jeigu esi jaunas žmogus, tai aš tikrai tikiu, kad kol nėra šeimos, kol nėra atsakomybės už vaikus, tai kodėlgi ne, visada galima 5 metus, 10 metų padirbėti ir grįžti. Tai... Taip, iš tikrųjų, labai įdomų aspektą palietė, kad na, net lyginant Lietuvą su užsieniu per karjeros prizmę susideda labai daug aspektų, tiek kultūriniai, tiek kaip ir tu akcentavai saugumo klausimai ir matyt nuo kiekvienos šalies, nuo kiekvienos kultūros, tautos, ta situacija taip pat skiriasi. Ir aišku, svarbu, ko ir pat žmogus nori toj karjeroj, toj šaly, ką renkasi. Tad tas na, mitas matyt, kad visur užsienyje yra tik geriau, iš dalies gali būti ir paneigtas, tiesa. Manau, kad taip, taip. Ačiū tau, Rūta, ačiū, Anelė, ir tau už diskusiją. Mūsų klausytojams primenu, kad su šiom jaunom merginom diskutavome apie karjerą, apie darbo galimybes, apie jaunimo veiklumą, ką gali jaunas žmogus daryti Lietuvoje ir ar yra geriau veikti dideliame mieste, galbūt ir galimybių ieškoti ir mažame, kaip mūsų pašnekovė Anelė pastebėjo, kad mažam mieste moksleiviams iki studijų save realizuoti, veikti tikrai yra erdvės labai daug. Na, paskui jau tikriausiai daugelį jaunų lietuvių traukia didmiesčiai. Na, pašnekovė Rūta pasidalino mintimis apie tai, ar užsienyje yra tikrai geriau ieškoti savo karjeros kelių. Ačiū dar kartelį, kad klausėte. Prie mikrofono dirbo Augustė Liberytė. Iki kitų kartų. Skaitmeninė karta. Laida Skaitmeninė karta yra Europos radijo stočių tinklo Euronet Plus dalis.